Pradinis apsišopinimas apie 10 maskavimus visokiam, šepečiam plautų viską veiks. Dar pasiėmė maskavimus valkys. Taigi, šiandienos planas yra nusimti buferius, pasiruošti, taip sakant, paskutiniajam pakėlimui ant to keltuvo mano didžiojo. Visgi nusprendžiau, kad normaliai dugną persmaluoti viską ten reikia pasikelt. Kitaip ten, nežinau, ant šono verst bandyti ar kažką. Vienu žodžiu, nusprendžiau padėti pasadyti ant keltuvo normaliai, kad prieitaitų viską. Tuo labiau, kad reikia važiuoklį dar gale šaibės tokia sudėti. Nes neturėjau tuo momentu ten ir šiaip reikia, nu, žodžiu, viską ten susuk normaliai. Tai va. Pasidarysim tą dalyką per dieną, tikrai susorganizuoti normaliai, hebrytę susikviest. O dabar žiūri taip. Šiandieną nusimsim buferius, pasiėmiau dar tuos kersinius, ten kur prisisuka prie mašinos. Juose reiks padaryti, sakiau, tokias auseles, kad galima būtų pasimti ilgą vamzdį ir lengvai paimti, nu, tavęs ne iš vieno galo mašinos ir iš kito galo normaliai, kad turėtų už ko paimti pakeltą mašiną, kad nereiktų čia grabaliuoti už visko. Tai va taip. Kažką padarysim, iš kur nors parausim vamzdžius ilgus ir bus patogu užkelt ir nukelt. Taigi, kur nusipirkom va šito va pantalono šlangą tokią, tai darau tokias va nesąmonės, čia taip įpjaunu į gylį ir užmaunį ant kampų ir gaunusi, kad galėsim nuimti. Ir šiaip nuimant dabar kampas nesitrenks į kėplą ir bus kaip padėti ant žemės, taip kad kampai neapsidaužytų. Tai ši čia irgi turbūt užmesim, kad kai paremt reikės į sieną, žodžiu. Ir paskui užmesim ant viršaus dar kokį skudurą, kad ten kažkas tai kažkaip tai nebūtų irgi. Štai ir nuėmėm bagažinę padėjom. Labai čia neblogai, manau, gaunasi. Tie tokie bubukai labai puikiai amortizuoja. Dar šiek tiek apklėjom su šitą baisiai profesionalią kažkokią tai juostą maskavimo, kuri tikėkime su dažais nenusilups. Ir žodžiu, esmė, kad taip, nu, tos kantus tiesiog apsaugot. Čia visur taip, nu, ne visur, bet žodžiu, kai kur, galima taip sakyti, užklėjau. Taip. Šiek tiek vis tiek, gal bus tikimybė mažesnė, kad apsidaužys tas kantas. Tuo prasme, šiaip sausiai neapsidaužo, bet būna visokių netyčiukų, tai žodžiu, apsidraudim biškį. Paskui jau, kai bus viskas baigta, nulipdysim. Nusėmėm vienas duris ir dabar jau galim sutept šitus vyrius, kadangi nudažyta. Sutepsim, žodžiu, viską jau užfiksuosim. O paskui duris, kai nuimt uždėti reikia, tai tik tai ant šitų šplintų varščiukus atsukant galima bus išimti ir uždėti. Na, tiksliau čia pagrindai uždėti, paskui jau niekščiai neįvinės. Sutepėm vyrus vairuotojo pusės, nuėmėm keleivio pusės duris, sutepsim keleivio pusės vyrus ir tada turbūt šiandien viskas, nes kapatom viens nenusiimsiu. Na ką, pirmasis surinkimo etapas, kuris yra išrinkimas, yra įpusėtas. Dar skardą reiktų priekį nerginti. Žodžiu, nedaug čia liko mums ir manau kitą kartą jau kaip nors bandysim tą antikrosnį pasidaryti ir pagaliau jau galėsim kažką surinkinėti. Na ir biški dabar laukia prastokas oras, toksai lyja, supranti, drėgmė, čia garaže žymiai sausiau, mūsų sausintuvas labai geras yra dalykas, kaip sakiau ne kartą. Taigi žodžiu, dabar čia šiaip jau šitą dalyką visą laukia darysiu, bet kadangi, kaip sakiau, ne kažką oras, tai neiškenčiau biškį noriu, vat, nu, ta prasme, biškį vis tiek, vat, knieti nagai papurškaliuot visur ten tas vietas, va, visokį, pavyzdžiui, čia kantukas koksai, vat, kaip yra, nu, tiesiog kaip surlietos tos kardos, tai, vat, kad į tą kantuką įsigertų ten visas tas melas labai gerai tinka šitam reikalui, jisai ten supranti, užgermetizuoja, kad nepatektų jokia drėgmė, nesilaikytų ir neprasidėtų korozija. Čia, aišku, daug kur yra jau šiek tiek prasidėjusinai, tai jisai labai gerai tą supranti, rūdelę paveikia, kad jinai niekur neprogresuotų ir tuo labiau drėgmė ir jos neprieitų. Ir žodžiu, visur, va, į tokius visus, į visus sujungimus, kiek įmanoma, čia šiaip supranti, apie purškaliojo, čia labai minimaliai. Čia, aišku, nu, tokį nubėgimą jisai emelas nusivalo nuo dažų lengvai, tai jokios čia problemos nėra, kad čia nubėgia. Čia kai biškį apstengs, tada valysim ir šiaip. Aš kai pasikelsiu ant stovų, kaip sakiau, noriu visą dugną dar praeit su antikorozinė. Tai kai pasikelsim, tai tiesiog, tiksliau prieš, tai užsimaskuosiu viską, ta prasme, absoliučiai. Nu, iš esmės, gal salono nemaskuosiu, maskuosiu tik tai, nu, ta prasme, tą visą laukinę dalį, kuri matosi.
kėbulų, kad nereiktų valyti, nes užknisa čia tie valymai. Na, aišku, čia tokį snargliuką nusivalyti, tai ne problema, bet jeigu aš čia pravarysiu antikorozinį, tai čia visur jau bus to emelų, nemelų, visur prilipę, tai kad nuvalyti, tai čia, žodžiu, turbūt vos nemažiau darbų perdažyti vėl. Iš tikrųjų, tai čia nepruškaliaus, nes čia, kaip matau, varva ir nesąmonį gaunasi, už tai laukia noriu daryti. Taigi, reikia mums nusimti, ko mums nereiks, o ko mums nereiks, tai kapoto, viens nenusimsiu, tai šitas atkrenta šiandien. Vairo mechanizmą reiks nusimti, bet man jau dar reiks išvarti į lauką ir pasisukinėti vairą, taip kad nieko čia irgi negaliu daryti. Iš važiuoklės, iš esmės, yra palikta vis tiek tik tai tas, kas reikia. Tai va, išimsim šitą. Laikiklius išimsim, galinės lempas išimsim, spyną čia aišku iš bagažinės dar išimsim mariko paliktą dar švitrinį popierių 120, kurio turbūt niekur dabar jisai neranda ir baisiausiai nervuojasi. Na ir ką, turbūt, kad čia nieko daugiau imti ir nereikia ir galėsiu aš šiandien turbūt varyt namo, nes nu, kaip ir nelabai yra, ką čia mums daugiau daryt. Čia kažką reiktų padaryti, ar tai hermetikų užvaryti ant to siūlių, ar kaip. Nu, kad tiesiog, bet čia pala, negalima varyti, nes ten, žodžiu, vėl negerai bus. Žodžiu, tada nieko turbūt mes čia nedarysim šito vietoj, nieko nedarysim. Užvarysim emelo, tai faktas, bet čia užsidės guma paskui bako ir viskas užsidengs. Ta prasme, čia kitaip nelabai ir gali būt, nes privarysim hermetiko, neužsidės tada guma. Taigi paliksim sausintuvą per savaitgalį, o per savaitgalį, tai taip sakant, daugiau tikrai privarvės negu tas šiukšliadėžį. Tai padarėm tokią nesąmonę. Sėmėm kiberą, tada jį sugadinom skylę išgrėždami. Ir čia gausis, kad kai iki skylės dapilnės, tada per skylę pradės bėgti ir varvės tada į šitą šiukšliadėžę. Taip kad šitų dviejų indų turėtų pakakti. Žiūrėsim po savaitgalio, kaip čia viskas atrodys. Svarbiausia, kad nerastumėm didelės balos. Taigi pasidarėm tokį upgrade'ą. Čia tokias sauselės privirinom, kad galėtų ant jų, tai va, vamsdis užsidėti. Ta prasme, iš apačios prisiglaudžia. Tada, kai ant mašinos yra, tai vien iš vieno galo, kitas iš kito galo, supranti, gal net dviesi, keturiesi, pasiėmė ir užkelį žymiai patogiau. Nes šiaip už mašinos imt, kai kur negalima, kai kur nesinori, kai kur užsitepliuoji. Tai šitaip bus žymiai patogiau. Prisikriovėm dalių biškį 30, to baką, šitą pantoloną. Galbūt prieisim prie to, kad uždėti kažką, tai jau. Baką dar reikia suvaryti su antikoroziniu, manau, varysiu tokiu pačiu kaip dugną. Taigi, aš tikrai pilnai tikiu, kad būtų suveikęs mūsų šitas modas, bet kažkokia nesąmonė įvyko ir esmė tame, kad kažkiek tai pasipildė ir čia kažkoks tai oras susidarė iš lango ir nebėgo. Tada šitas prisipildė iki pat viršaus ir per čia vat, po biškį bėgo ir čia biškį pribėgo. Tai žodžiu, nežinau, kodėl čia kaip, tą šlangą ištraukiau, išėjau burbulai ir dabar va bėga iš šito indo į tą. Ir dabar čia per tą skilutę tenais pamatysim, kaip čia veikia, bet esmėtame, kad čia kažkas vis tiek negerai ir mums tas dalykas nelabai suveiks. Taip kad biškį kažkokia nesąmonė, žodžiu, gavus. Nu, bėgsi. O tu venėsi, kas rovė. Ir tu, srovė, nebūk tokia didelė. Sumetėm modifikuotus mūsų balkius ir atrodo, kad viskas bus gerai. Čia tik tai biškį įsirėmė į šitą kablį. Bet nieko čia tokio. Viskas pagal planą atrodo. Na, o dabar, kadangi dar talkos nesusiorganizavome, aš tiesiog reiks tiksliau vieną dieną kažkokią paskirti, kad viską pabandyti padaryti, nusimti čia kapotą, pasikelti ant stovų, išpirkšti antikorozinių, nukelti nuo stovų ir dar to labiau važiuoklę persirinkti, nori ant stovų uždėtų ir va tai, va, kad būtų viskas labai smagiai organizuotai. Taigi šiandien susipurkšim, manyčiau, duris iš vidaus su emelu tas siūlės apatinės, ypač ten, kur korozijos buvo, kad kuo ilgiau laikytų, tikėkimės ilgai ir laimingai laikys. Kai išsupurkšim, toliau sparnus iš vidaus irgi viską, visas siūlės ir taip toliau, su amelu ir manau, kad su smala iš vidaus irgi reiks dar prapurkšti, bet prieš tai dar reikia apsiklyjuot, kad dažų neparyt, nes ten užsiknysiu valyt, lygiai taip pat irgi dar reiks kėbulą apsiklyjuot prieš keliant ant stovų ir prieš visą tą reikalą. Užmačiau netikėtai tokį keistą dalyką įvykusį, nes visduoju kaip čia jis įvyko, bet atitrūko, žodžiu, gaunasi, kad šito laikiklio viena dalis, vienas taškas tas virinimo, tai šlamba reiks
Pavirinti šitoje vietoje. Aišku, čia kai akrilas, tai biškį paprasčiau išsprendžiamas reikalas, nu bet žodžiu, užknisa. Vėl reiks šitą vietą biškį padažinėti, pasiknis čia ir taip toliau. Na ir duris jau supurškėm su amelu. Tikėkime, visur pateko, kiek aš užmačiau, kiek kas ką. Tai ten privariau tuo amelu visus tarpelius, kad visas siūlės pasiektų. Na ir tikėkime, viskas bus gerai. Svarbiausia, kad būtų patekę ten, kur reikia labai. Iš esmės pati svarbiausia vieta tai ta siūlė apatinė, nes ten vis tiek tų rūdžių yra šiek tiek likę, kadangi užlenktas kantas, nu ten buvom atlenkę ten viską, bet kai jau rūdės pagavę ir ten pagavę jos ir normaliai, tai žodžiu, su tom durim, tai čia man atrodo jos pirmos pradės rūdyt, bet svarbiausia, kad tas pirmas rūdėjimas būtų negreitai. Toliau dabar ką, sparnus, sparnus praeisim su amelu, bet su amelu varysiu tik tai ten, kur yra. Čia iš dviejų skardų, ten tas gabalas sparnų yra, tai vat į tą siūlę, kad privaryt, visur kitur čia jokių nėra daugiau siūlių. Tai žodžiu, pravarysim su amelu, o paskui bendrai varysim vidų su smala, ta kur dugną varim. Durų daugiau nieko nedarysim, ten jokių smalų nepūsim į vidų, tiesiog, manau, nėra prasmės, ten amelas turėtų atlikti savo funkciją puikiai. O šit čia vis tiek, kadangi arka yra, tai ten patenka ir taip toliau žemų ir panašiai. Tai svarbiausia šitą pačią dar, kuri nupuvo dažniausiai, tai žodžiu, ją irgi ten, kad pasidengs ten tas smala, tai labai gerai. Ir va tai va, manau, kad bus viskas čia normaliai. Supurškim sparnus, blėka šitą. Į siūlės labai fainai prisigyrė melu. Kur obako siūlė dar šitą reikia, kur mėgsta rūdyt pradėt, užpildyt irgi su amelu. Irgi čia tokius visokius dar purkštelsim. Bako siūlės supurškim. Antras bandymo raundas. Šiek tiek patobulinam tuo, kad šarnelė šitą dabar jau gaunasi nepalindus į gylį ten, o gausis, kad jinai viršų yra. Ir galbūt tada viskas bus gerai, nebent čia gaunasi, kad aukščiau šita vieta negu ta. Bet kiek žiūriu, kad lyg tai ne, taip kad turėtų galbūt viskas gerai. Bako šiandien nenusmalavom vien dėl to, kad neradau savo purškeklių, to, kur kompresoriaus susideda. Nežinau, turbūt pas Mariuką palikęs, reiks skambint klausti. Pasiėmėm pistoletą, pasiėmėm popieriaus maskavimo iš Mariuko ir bandysim toliau dirbt. Man malonu pranešti, kad mūsų šita technika pagaliau suveikė, kaip matot, pribėgę šiek tiek yra čia, iš kibiro čia irgi priskilutė, jau taip sakant, bėga. Viskas tvarkingai. Užmaskavom priekinę skardą, versim aukštyn papais ir smaluosim iš vidaus. Apsiklijavom dar vieną sparniuką, dėja tik vieną, šiandien biškį jau turiu likti. Taigi nenusmalavom nieko dar, bet nu ką, svarbiausia, kad kažkas juda į priekį. Dar reiks visą mašiną taip pat apsiklijuos. Grįžtam prie 30-osis, cima mano veikia, žiūri puikiai. Ir tiesą sakant, va šitas surinktas vanduo man bus labai gerai plaut detalim. Kad ir kaip būtų įdomu čia. Nu, žiūrėkit, kaip ten įdomiai susisluoksnevę burbuliukai. Šis buvo gal kas kiekvieną kartą, kai suveikia, tai tiek išbėga, ar nežinau. Taigi čia pasiėmėm vandenuko plaut visokiem, nu, detalėm tiesiog. Ir nu, čia iš kranų prisileidom viskas čia tvarkoj, bet kai reiks mum dar vandenio, tai mes tiesiog išpilsim iš kibiro. Manau, kad mes vis tiek nespėsim tiek to vandenio išnaudot, kiek čia mes prirankam iš oro. Taip, kad viskas turėtų būti čia labai kombinuota. Na, o dabar atsivežim kempą dar, nes tą reikia taškiuką privirint. Užknisant į gaidžiuką blembačiai, čia tiesiog reikės paimti, na, aišku, apšveist, kad būtų plikas metalas. Čia prispaus lyg tai nieko nereikia ir taip čia viskas jau arti gaunasi ir žodžiu su kempinėlė reiks, ar nežinau, gal kelias kempinėlė čia taip pridėti, kad būtų aplinkui šlapė, kad neįkaistų, nespėtų įkaisti skarda čia aukščiau. Kad kuo mažiau reiktų čia dažyti ir kuo mažiau matytųsi, kad čia kažkas daryta. Čia jeigu viskas pavyks, tai netgi šis nesimatys, kad daryta, nes tie akriliniai dažai labai fainai, ten žodžiu gaunasi vien su kitu sulimpa ir susipoliruos, ten pasidarys. Dar Mariukas parodė technologiją, kaip nudažyti taip, kad tas prajomas vadinamas būtų geras, kad tik tai praeini su poliroliu ir praktiškai viskas, nu, ten aišku, biškai pašveis dar vos vos gal, žodžiu. Bet čia mes mėtame, kad va, pradėsim plus minus nuo šito reikalo kitą dieną. Na, o dabar išsikrausim pagrindę visą brudą. Ta visą brudą tai yra kempas ir dar kažką aš čia atvežiau, net neatsimenu. Tai ir vat tiek bus šiandien. Varysim dar šiandien mes montuot Edvim 8 video.
Nes ten šiek tiek pavaikščiojau ratais aplinkyje, nelabai ką ten padariau, bet bent jau sužinojau kažką tai naujo, sužinosim visi ir tikėkime eisis viskas puikiai. Dar beje kažkaip tai pagalvojau dabar, kaip aš ten smaluosiu šitas visas detalės. Tai pavyzdžiui, dabar aš taip sugalvojau, kad man net nereikia nieko čia dangstytis. Tai žiūriu čia, kur aišku, tuos tarpus emelų ten prisiskretinu ir dabar tada smalą aš nepurkšiu iš to pistoleto, nes jis iš jo kaip purškia apsitaško, už tai aš ir čia klijavau. Tai čia, nu, nežinau, čia iš esmės galima ir purkšt. Bet paimsiu dabar ir su teptuku tepsiu. Su teptuku niekada neapsitaškys, galima praktiškai iš vis nedengti ten, kur kažkas užbėgo, nuvalyti ir viskas. Tai va, žodžiu, su teptuku čiūkšt, sparno irgi ten to iš vis neklijuosiu, nes su teptuku varysim. Ana, su teptuku, ką toliau už detalių, nelabai čia kas yra. Ai, kapotų, ne, kapotų nereikia. Bagažinę va dar reiks. Ne, bagažinę tik tai su emelu. Žodžiu, tai viskas čia, bet kokiu atveju gerai, bet pala. Gal tada... Ne, vis tiek kėbulą reiks apsiklijuoti, nes emelu jau su teptuku tikrai netepsi. Reikia jį pripūst, kad visur prisipūstų. Taip, kad vis tiek reiks mašiną klijuoti. Ką darysi? Na, bet bent šiek tiek sutaupysim laiko. Ir su šitu baku, vėl nežinau, gal irgi su teptuku čia įtept reiks. Nežinau, žiūrėsiu, kaip čia bus. Ką čia aš sugalvosiu tą minutę, realiai apie baką kalbant, tai čia nesvarbu su teptuku ar ne. Tik tai, kad purškiant iš tikrųjų gal toks sluoksnis to ilgesnis. Nu, žiūrint, kokio tirštumo ta smala mano yra, bet ne tokia tikrai gan tiršta. Tai su teptuku už tai ir galima ją tepti. Dar čia turiu tokius, vad, nuo seniau nusipirkęs šitos, vad, tiesiog pirkau 30, bet tiesiog sakiau, man reiks smalaus dugno dedan. Tai davė šito, vat, bet aš nežinau, kas čia per daiktas. Žinau, kad skiriasi jie, tai tiksliai. Ne tai, kad ten biški pavadinimas ir čia kažkokios vos savybė, kokia ar spalva. Nes šitas, va, daro taip. O šito vaikeli, kur, žodžiu, visas rekomenduotas su emelu, kur susiriša, tai jisai nieko jis nedaro, jokio kliur. Ai, buvo kliur. Biški kliuksi. Bet šitas tai vos ne kai vanduo. Tai arba jisai čia yra parėjęs nuo stovėjimo milijoną metų šitaip ir jį reiks suplakti ar nežinau. Arba jisai yra skystesnis, kas greičiausiai taip ir yra, kad jisai skystesnis. Ir nežinau. Tai aš galvojau gal šitą ambako naudot. Nežinau. Nu kažkur reiks sunaudot. Aš tiesiog nežinau, kas čia yra konkrečiai. Taip, kam jisai labiau skirtas ir ar jisai susiriša su emelu, kas yra svarbiausia. Tai už tai aš jau biškį bijau dabar naudot vis kažkur tai. Tiesiog padėjęs į kampą ten ir jisai stovi kol kas. Bet nieko, sunaudosim man ko nors tikrai mes čia vis tiek. Esmėtume, kad šito man labiausiai reiks ir kadangi aš žinau, kas čia yra konkrečiai, tai ir naudosim šitą. Dar tik tai dabar vienas dalykas, kad gali būti, kad mums pritruks šito, kiek mes čia turim. Turim keturias bonkes, dar supūtėm kažkiek į dugną, neatsimenu, bet esmė, kad šitos keturios bonkės turi ir saiti į dugną, būtent į dugną. O aš dar tuos tas skardas ir sparnus tepliosiu, taip kad gali man pritrūkt. Reiks gali būti, kad dasipirkau kiek dvi bonkes. Čia jau žodžiu, kad per daug, tai tikrai nebus šitos smalos, taip kad jaučiu, reiks dasipirkt dar dvi ir viskas. Nes labai išeina greitai ir tuo labiau, kad reikia kuo storesnio sluoksnio tos smalos. Ne, kadangi turi atmušti ten, supranti visus akmenukus ir panašiai. Tai va. Taigi štai tokį reikalą darysim. Įsipilsim šitos smalikės, kurią visur naudojam į induką. Su teptuku tepliosim ir bus viskas fainai labai. Ir ekonomiškai. Taigi va, kokia jinai yra tiršta šita smalikė. Nes yra gerai, kad ją už tai nėra taip sunku storiau patept. Na ir kaip ir viskas labai fainai gaunasi, supranti. Dangelį dengiasi normaliai. Labai man patinka. Štai ir baigėm smaluoti sparniukus. Taip kad kaip ir detalės visos susmaluotos. Tai galim, nu, aišku, galėjom ir prieš tai. Iš esmės dabar ką reikia maskuotis visą mašiną dabar. Paruošt pakėlimui ant stovų. Dargi šitą vietą reiks sutvarkyti. Tai manau mes to rimsimės dabar. Reikia apsišveist plutelį iki metalo. Čia reiks pasidėti šlapias kempinėlės, kažkaip aplinkui jų apdėti. Štai ir apsišveitėm, tiksliau su atsuktuvėliu apgramdžiau. Tai dabar žodžiu ką, čia viskas kaip ir paruošta, čia aišku kažkiek daugiau apdegs, bet ten nesvarbu. Svarbiausia, kad man susivirintų, čia kiek nudegs, tiek nukrapštysim ten, supranti, biškį sušveisim. Ir štai koks mano išmanus setupas. Dabar tik liko sušlapinti kempinėlės ir virinti. Na ir žodžiu, uždėjom čia tokį snarglį, kadangi
Vanduo čia kažkaip labai suknisa visą reikalą virinimo, žodžiu. Aš jį pasiknisau, tada sumąsčiau ir šičia uždėti. Realiai čia reikėjo iš karto ir virinti šitoje vietoje, manau. Ir, žodžiu. Nu, užsivirinti užsivirino, tik tai, kad čia tas snarglys praktiškai nieko gero nedaro dabar. Ir, žodžiu, reikia jį nušveisti. Čia dažų tai praktiškai, kaip suprantu, neapdegė vos vos, ten keli milimetrai, nu čia aišku, kur virinau, tai ten iš apačios irgi čia apdegė yra. Bet šiaip jau čia į viršų niekur neužlipo, taip kad labai atrodo sėkmingai čia apsimaskavus su tom kempinėm karščio būtent atžvilgiu. Štai taip atrodo apdirbtas reikalas, dar supraškim susirišėjo dabar šito. Ir žodžiu, tikėkimės viskas čia bus gerai. Nu, realiai čia jau nieko blogiau negu dabar yra, negali būti. Tiesiog ką, reikės čia biškį lengvai turbūt pašpakliuot, pasišveist, kad lygu būtų ir viskas. Reiks dažyt, apsikliuosim, kaip sakiau, kvadratuką ir nudažysim tą vietukę. Čia buvo viskas paprasčiau, negu aš įsivaizdavau. Na ir pradėjom apsiklyjinėti visur, kur reikia, tai dabar tiesiog apsiklyvoju kraštus, kad galėčiau paskui uždėti ten. Nu, čia aišku, šitos vietos viskas, čia jau nieko nereiks daugiau klyvot. Čia šitoje vietoje, jeigu čia biškį užtikš, tai jokios problemos nematau, kadangi čia nelabai matosi ir, nu, žodžiu, ta prasme, antikorozinis šiaip nusivalys ten ir čia galima ir nevalyti, taip kad jau būtų ten Crystal White. Tai žodžiu, o šičia visur kitur va stogas, tai čia užsidės lapas ten to maskavimo popieriaus ir užsimaskuos. Štai kaip puikiai maskuojasi, aš tikras maskuotojas. Tik jau izolkis suėjo, tai belekaip, ne, bet du rulonus jau baigiu suvaryti. Jei kyla kam klausimas, kas čia per izolkį tokia spalvota, baisiai faina, tai žodžiu, šita vat būtent mėlyna, nu čia tokia yra siauresnė, yra platesnė, šiaip ant jų būna parašyta, kai matot, šita tokia šviesesnė, šita tamsesnė ir čia tokia, tas šonas toks, nu, fainesnis, lipnesnis. Tai žodžiu, o šita va būtent tokia tamsesnė, tai jinai yra skirta maskavimui ir, nu, aišku, visos jos maskavimui tos popierinis, bet jinai labai ilgai išsilaiko, tarkim, gali užlipdyti ant saulės, nuvaryti ir ten rašo, gal 26 savaitės gali stovėti ir tu ją nulipdysi ir klijai neliks klijų, ta prasme, ir jinai neatlips ir jinai nesugėtės ir taip toliau ir panašiai. Tai vėl būna parašyta charakteristikos, aišku, ant normalių, ten tokių, vat, kaip firminių testą. Izolkių būna, bet jeigu lieva, tai aišku, nieko ten nebūna ir jinai būna lieva ir lieka klijai ir panašiai. Tai vat už tai aš klijuoju su šita, kad neliktų klijai, ar bent jau kuo mažiau liktų. Ir va taip, nors jinai ir brangesnė. Na ir šiandien nuklijavom tiesiog šitą šoną, stogą ir visur kitur aplinkui tiesiog tokius apvadus, nes baigėsi izolkiai, daugiau nieko mes čia kaip ir nepadarysim. Dar gal sakiau, patepliosiu arkas su hermetiku. Ką sakė Mariukas, būtinai reikia padaryti, kad, nu, tiesiog akmenukai neapdaužys. Tai va, su šitu hermetiku papara papa mes patepliosim. Šiaip šitas hermetikas irgi man patinka dinitroliu dėl to, kad jisai nesukietėja. Tai yra, nu, to prasme, siūlių hermetikas specialus, bet kiti būna sukietėję. Ar ten bent jau apkietėję taip normaliai. O šitas tai toksai, nu, kaip silikonas. Taigi mes jau patepliosim čia iš vidaus anarkų. Šitose vietose. Tik tai, nu, iš tikrųjų tai dabar net nežinau, ar čia pirmiau apsimaluoti ir tada juo patepliot, ar pirmiau patepliot ir tada apsimaluot, ar patepliot ir nesmaluot. Iš tikrųjų čia tokia dilema, nors čia didelio čia daikto jokio nėra kaip ir. Tiesiog kai padarysiu, tai bus. Ir jeigu čia patepliosiu, tai čia bus toksai pilkas. Jeigu nusmaluosiu, tai bus juodas. Nu tai toks ir pasirinkimas, aišku, čia. Balta pilka būtų gražiau gal taip jau žiūrint, bet iš tikrųjų tai nežinau, man nelabai yra skirtumo čia dėl tos vietos. Šitas vietas paliksim baltas slenksčio, kur būna originaliai kaip ir juoda pilka, nu bent jau pas mane buvo, kiek žinau, būna čia originaliai irgi taip. Taip, čia bus balta, taip pat ši čia irgi balta, nes tiesiog pagal mano skonį taip gražiau man. Na ir štai kaip fainai pridėliojom su hermetiku abi arkas. Taip pat sparnų tas arkutės ir viskas dabar čia turėtų būti zeba. Čia nežinau, tos rūdys savo vietos tikrai neturėtų rasti. Turim izolkės, klijuojam toliau. Štai ir oficialiai apklijuotas praktiškai kaip ir viskas turbūt. A, dar tą apačią reikia po balkio apklijuoti ir tada bus viskas. Taip sakant, apklijuota ten, kur tikrai nenoriu trinti su skudurėliu pusę valandos.
Čia jeigu ką, tai, nu, tarkim, čia, kad apsinešti visiškai nesvarbu, nes buferis susideda. Ten tą apačią, kaip sakiau, dar reiks biškį pasikliuot, kadangi ten smaluosiu vis tiek normaliai irgi tą vietą, tai būtent ten gali apsisvaryti smalikės. Šiaip visur viskas čia. Čia, aišku, iki čia nedais. Ir, čia, ir šiaip, jeigu čia dais, tai čia irgi nesvarbu, kur plašiukas čia nieko nereiškia. Taip pat šitos vietos irgi čia nieko nereiškia. Nes čia vis tiek emelgų ties tais vyrais, ten dar purkštelsiu, tai žiūriu, čia ar taip ar taip reiks valyti, biškį pribėgs. Toliau ši čia reiks nusmaluoti dar iki šitos vietos kažkur. Taip ir paskui iki ši čia irgi nusmaluoti. Dėl variklio skyriaus irgi aš čia emelgų visur dar varysiu į visas tas siūlelės, ten į visus šitus sujungimus ir taip toliau, tai irgi čia visur pribėgs ir neapsimoka nieko maskuoti, čia kad vienas lašas nukris, vis tiek reiks valyti. Kaip vat ir ten matot, išniekinau visą kraštą, visą šoną. Taip ir ši čia išniekinsiu. Na, aišku, paskui nusivalys, tie visi patikėlė, liks tik tai siūlėse. Čia pagrindė viskas nusivalys, bet tiesiog, nu, neapsimoka ten klijuoti, nes vis tiek visur reikia šitą žodžiu. Trumpiau užtruks nuvalyti, negu kad apklijuoti, taip kad už tai aš čia neklijuotų to variklio skyriaus. Ką čia tas vinis veikia, Mariau, pasiaiškink. Ilgai čia man užtruko pasiruošti, bet pagaliau pasiruošiau. Žodžiu. Čia dar iki rinkimo, tai reikia dakopti normaliai, kaip matot. Aišku, galima buvo iškart rinkti ir viskas, čia nesugalvos, bet, nu, aš čia noriu pasidaryti, taip sakant, ilgam laikui, kad laikytų. Tai tikėkime, čia visą tai padės, ką aš čia darau. Dar beje, reiks tą vamzdį ten, vat, kur toj vietoj jis eina. Bako ten žarnelės, čia toksai, va, jisai senas, va, toksai, va, jį, biškai negražiai man išėmė. Žodžiu, šitą va, plastikinį aš turiu, reiks jį su fenu pašildžius palankstyti panašiai. Kaip tai, kad užknisė dabar aš formos nelabai turiu. Ar čia nelabai jisai tą formą man gelbėja kažką. Reik pažiūrėti, gal čia visgi jisai nėra taip jau baisiai sulankstytas, kaip man čia atrodo. Taigi čia jau biškiai trūksta, net nežinau kaip jis čia buvo. Žodžiu, reiks paguglinti, kaip jis čia tas vamzdis maždaug atrodo. Bet spėju ką, reikia tiesiog priglausti į priekį, buvo, kad būtų prigludęs ir viskas. Tada užvarysim su siūliu hermetiku, paskui dar su smala. Beje, čia reik prieš tai padaryti prieš smalavimą dugno, taip kad šiom dienom reik daryti. Dabar daryčiau dabar, bet fenų neturiu. Turim feną ir štauferį. Suvarysim paskui, nu taip sakant, į tą vamzdį įtvirtinsim su siūlių hermetiku tuo pačiu dinutraliu ir bus viskas zeba. Ir štai atrodo kažkas tai pavyko. Visai padoriai sakyčiau, čia visai išsilankstė tas vamzdukas. Čia tų lenkimų biškį daugiau negu įsivaizdavau gavusi, bet nu ta prasme, tiek kiek reikia, tiek ir gavus. Viskas atrodo čia. Plius minus sueina, manau, kad čia viskas bus gerai. Kasgi čia gali būti negerai, čia tik tai nebent žarnelis nepraeis. Bet turi praeit, nes taip pakankamai atrodo dydžio šitas diametras. Nu, kaip atrodo finalinis produktas, neįdėtas dar. Čia šiek tiek matosi suplonėję ties tom vietom, štai kad, na, kaitinau ir lenkiau ir tempėsi, žodžiu, štai iškis sumažėjo tas diametras. Bet šiaip jau, manau, kad užteks tikrai to diametru. Net reikia pažiūrėti, kiek čia tų žarnelių pasitikslinti iš ten, kiek fotkinės, kai ardžiau, kiek čia turi žarnelių praeit. Manau tikrai, kad bus normaliai, nes tuo labiau, kad matavau pagal seną diametrą. Ir va, kaip atrodo, užbaigtas produktas. Užvarėm čia hermetiku ties šiek tiek, kad, taip sakant, sutvirtėtų tas visas vamzdis ten vienoje to vietoje savo. Aišku, jis ir taip turbūt nepabėgtų niekur. Iš dugno, va, atrodo kažkaip tai taip panašiai, va. Viskas kaip ir normaliai. Čia irgi viskas atrodo normaliai. Ir hermetiko kaip tik užteko. Na ir šiandien dar apkliavom kapotą, apmaskavom, kadangi bagažinė dabar čia irgi prisotinau, taip sakant, kantukus tuos, bet visus iš vidaus emelų. Tai, žodžiu, šito neapkliavau, sakovai neklyvosiu. Nu, kaip nieko čia siaubingo nesigavo, tiksliau nebuvo čia. Tiesiog vienu ir kitur apčiupinėjimai ir panašiai, tai tiesiog ją reiks visą valyti. Nuo to amelo, taip sakant, tą visą paviršį, o aš čia apklijavau, tai dabar nereiks. Tai labai gerai. Durų čia irgi neklijavęs buvau, nu bet žodžiu, čia jau kur neklijavau, tai neklijavau, ką darysi. Kai kur irgi čia biškį, bet nu, bent jau kantus apsiklijavau, tai irgi nereiks valyti tiek daug. Gal nenubėgo tiek, kiek būtų nubėgę. Tai žodžiu, pasimsim talkos, taip sakant, kai jau, manau, kelsim ant stovų, tai tada ir... Ir kapatą tą nusimsim tuo pačiu ir aš jį pasidėsiu į šoną, čia kažkada vėliau ten, žodžiu, susivarysiu su tuo amelu. Bet esmė, kad, žodžiu, pasiruošim. Ir dabar dar kas yra, koks vienas dalykas, kas užknisa, tai kad reiktų man susidėti pirmiau stabdžių vamzdelius, kurų vamzdelius, visus ten viską.
kad paskui būtų paprasta sudėti, prasme, važiuoklę, nu, esmė, kad tas Lego susidėliotų normaliai, nes jeigu dabar sudėsiu aš važiuoklę, kas būtų man labai patogu ten, kai pasikelsiu po to įsmalavimų, tai tada sudėsiu važiuoklę, tada paskui baką, tada neis vamzdelių sudėti, nu, aišku, baką bet kokiu atveju po vamzdelių reikia dėti, bet vamzdelių sudėti, tai irgi važiuoklė biškį trukdyti gali, taip kad, žodžiu, reikia vamzdelius susipirkti, pasidaryti. Jie visi čia, žodžiu, tokie ne pirmos jaunystės, kai kurie surūdyja, kai kurie parūdyja ir panašiai. Kadangi čia mes streikuojam su finansais, kai visada, taip biškai šitas reikalas palauks. Dar ką nors padarysim čia apie to, kas užknisa, kad čia daug labai galima visko daryti, bet nieko geriau nedaryti, kol neišsmaluota, o išsmaluota ir reikia vamzdelių. Žodžiu, visa virtinė čia tokia susidarius ir viskas turi eiti nuo pradžių iki galo, tai biškai dabar reiks pastabdyti turbūt vėl tą surinkimą, nu, žodžiu, kažką tai vis reiks dar pasikrapštyti, ką galiu, kažką pagalvoti, ką čia galiu padaryti. O šiaip jau, bet kokiu atveju dabar reiks tų vamzdelių. Ir tada jau, manau, tikrai galėsim mes pakelti ant stovų ir smaluoti. Ir tada jau, manau, tikrai galėsim pradėti rinkti. Nes čia dabar kol kas tai kaip nieks nevyksta, taip nieks nevyksta. Po to jau turi tikrai pajudėti viskas, jau turi pajudėti ir eitis kaip iš pypkės.